rusai. Iš mirusios kalbos kiemens jie atsikels, toliau gyvens. Kai buvo, bus, kaip ėjo, eis, tik tiek toli, kiek jėgos leis. Su savo slėniais, savo aukščiais, su savo moterim, dangum ir paukščiais. Tik paukščiai tie dabar gėdos naujus žodžius senos kalbos. Lietus virš žambino. Ir lyja, ir lyja, ir lyja, ir laisto lietus kalavyje. Ir lyja, ir lyja, ir lyja, ir krauja iš lėto nulyja. Užmirštųjų laivas. Ten toli, toli palaukiai, taip keistai kažkaip be ūpo, vėjas debesi pakėlė ir ilgai lyg laivą supo. Tam laive barzdoti vyrai, tylomis į žemę žvelgė, ir regėjo vešlę žolę, ir girdėjo plakant dalgį. Tiek lajūnai debesynų iš toli namo gal plaukė, tik veidų nemato niekas, tik vardų balsų nešaukia. Aš mačiau, žydėjo auksų užmirštųjų laivo denis ir staiga man pasirodė, kad su jais esu gyvenęs.